Šiandien laidoje gyvenimo būdas. Šeimininką atskirsi pagal šunį. Pas mane ir buvo anksčiau užrašyta, žinai, ten telefonus toks, pavyzdžiui, Lena, kalė iš pokytyvės. Apie šunišką gyvenimo būdą. Gerai mums žinomas žmogus, rusiško akcento, paklausė, ar būtų noras padirbėti vykdomoji valdžioje. Oi, koks akcentas pažįstamas. Ne apie ekonomiką, pokalbis su Gitanu Nausėda. Aš buvau vienėlis mokykloje. Šiandien 20:30.